Kalbame su Kauno technologijos universiteto strateginio valdymo katedros ir verslo strategijos instituto direktoriumi, profesoriumi, habilituotu daktaru Robertu Jucevičiumi. Gerbiamas profesoriau, gal galite trumpai apibūdinti savo mokslinės grupės pasiekimus konkurencingumo ir inovacijų srityje? Mūsų grupė iš tikrųjų yra šiek tiek netipinė, nes mes jau gerą 10 metų nuo pat savo įsikūrimo, o kaip tik taip sekančiais metais švęsime savo 10-metį, mes orientuojamės į tokius mokslinius tyrimus, kurie būtų ne tik tai žinių, naujų žinių kūrimas, bet kad jie turėtų realią praktinę naudą. Viena iš mūsų misijos svarbiausių dalių yra tai, kad padėti įmonėm, organizacijom, o taip pat šalies vadovybei, vyriausybei spręsti strateginius iššūkius. Ir aš dabar neseniai paskaičiavau, kad per tą 10 metų mes vien ūkio ministerijai ir su ją susijusiam institucijam parengėme virš 20 įvairių mokslo studijų, strategijų, kurios buvo skirtos šalies konkurencingumo analizė, inovacijų politikai, įvairių sektorių konkurencingumui. Štai ir kaip tik tai prieš Kalėdas Lietuvos ekonominės plėtros agentūrai pateikėme vėl naują didelį darbą, ties kurio dirbome beveik metus. Tai yra 6 Lietuvos pramonės sektorių konkurencingumo studijas, kur bandėme pasižiūrėti, kaip Lietuva atrodo visų kitų Europos šalių, na ir pasaulio šalių kontekste šviesoje. Labai didelis mūsų įdirbis yra klasterių tyrimuose. Kai kas netgi juokais mane vadina klasterių krikštatėviu čia Lietuvoje. Nuo 90 metų, kuomet rengėme Lietuvos pramonės vidutinės trukmės strategiją, ten klasteriai buvo įvardinti kaip vienas iš svarbiausių prioritetų. Na, smagu pasakyti yra tai, kad jau prasidėjo judėjimas Lietuvoje, pakankamai nemažai įmonių, organizacijų, bet ypač pramonės ir verslo įmonių jau jungiasi į klasterius ir bando savo veiklos problemas, konkurencingumo problemas spręsti ne po vieną, bet kartu. Kita mūsų tyrimų sritis yra inovacijos. Čia mes iš tikrųjų turime išsiugdę, nebijau aš pasakyti, tai yra tikrai pasaulinio lygio mokslinė grupė. Mus žino ne tik Lietuvoje, bet ir kur kas plačiau. Dalyvaujame ir konferencijose, taip pat teikiame rekomendacijas, kaip inovacijų sistema turėtų būti tobulinama. Nemažai ir disertacijų rengiama būtent iš šios srities. Ir tiesa dar, ką parodė mūsų konkurencingumo tyrimai, kad iš tikrųjų egzistuoja labai didelis atotrūkis tarp mokslo ir pramonės verslo pasaulių. Na, nelabai komunikuoja. Čia iš tikrųjų yra didelis iššūkis. Jūs minėjote, kad šiuo metu egzistuoja gana didelis atotrūkis tarp šalies mokslo ir verslo bei pramonės pasaulių. Kaip jūsų nuomonė galima būtų suartinti šias pozicijas vardan bendro šalies labo? Tai yra fundamentalus klausimas. Ir tikrai yra pasaulyje labai nedaug šalių, kuriuose pavyko šią problemą išspręsti sėkmingai ir tinkamų lygių. Tai yra galvos skausmas visiems. O kodėl taip yra? Visų pirma, dėl to, kad mokslas ir verslas, na, jie žaidžia pagal skirtingas žaidimo taisyklės. Kas domina mokslą ir kaip vertinami mokslininkai? Publikacijos. Pagrinde publikacijos. Kažko tai naujų mokslo žinių kūrimas ir taip toliau. Ir tiesą sakant, mokslą labai nedaug domina, ant kiek šitos žinios bus realizuotos praktikoje. Tokia yra visa vertinimo sistema mokslo. Tuo tarpu praktikus mažiausiai domina žinios kaip po tokios. Jos domina tai, ką mes galime iš šitų žinių padaryti, kaip paversti inovatyviais produktais, kurie duotų ekonominį ir kitokį rezultatą. Tai ką mes darome? Kaip tik tai pereitais metais, lapkričio mėnesį, inicijavome
pirmoje konferencijoje, aš manau, jūs prisimenat ją, tokią nacionalinio konkurencingumo kompetencijos tinklo Inovadis kūrimą. Čia aš kaip tik tai turiu ir tą schemutę jo, kokia jinai yra. Mintis yra kokia? Ji nėra originali. Tiesiog būdas, kaip mes ją realizuojame, jis galbūt yra originalesnis. Tai yra kaip sujungti tą mokslo ir pramonės verslo intelektinį potencialą, kad jie dirbdami kartu ir vieni, ir kiti turėtų naudą. Kitaip sakant, kad mokslas dirbtų ne tik tai prie kažkokių abstrakčių mokslinių tiesų, net studentai, doktorantai, magistrantai nedirbtų su tema, kurios ne jiem patiem neįdomu, bet tiesiog jinai paprasčiausiai tokia sugalvota, nes reikia kažką atsiskaityti. Na ir praktikai, kad galėtų gauti maksimaliai daug naudos iš to, ką daro akademinis pasaulis. Tai šis tinklas, kurį mes vadiname Inovadis tinklas, jis jau dabar vienyje pakankamai nemažai pramonės ir verslo įmonių vadovų, pagrindinių specialistų, taip pat akademinio pasaulio žmonių. Ir mes bandome ir bandysime per artimiausius keletą metų apimti daugelį pramonės sektorių, verslo sričių ir įvairiom tematikom. Tai yra konkurencingumo, inovacijų, tų pačių mano minėtų klasterių ir taip toliau ir panašiai. Ir aš labai tikiu, kad dirbdami kartu, tiek, kiek jie turės intereso šitam, ir viena ir kita pusė turės pakankamai daug naudos. Mes sugebėsime tada mokslo žinias iš vienos pusės atnešti į praktiką, kad su šiomis mokslo žiniomis galėtų praktikai siekti savų rezultatų. Antra vertus, ta sukaupta patirtis, kuri yra tikrai unikali, o kartais ne tik patirtis, bet ir specifinės žinios, daugelį srityje pas praktikus jų yra daugiau negu pas mokslininkus. Nes sutikite, kad ir finansavimo sistema ir visa kita yra tokia, kad ir daugelis ir laboratorijų, ir tyrimo sričių yra nusigyvenę. Tai štai ta abipusė nauda turėtų duoti tikrai didelį rezultatą. Sekantis žingsnis, kurį mes kaip tik tai galvojame jau labai greitai per įvairius projektus, realizuoti, tai bandysime šitą tinklą mūsų Inovadis, tų mokslininkų, praktikų tinklą, susijęti su panašiais tinklais esančiais visų pirma apie Baltijos jūrą, su Skandinavijos šalių esančiais tinklais, o vis tik tai šitas regionas yra pats konkurencingiausias pasaulyje. Universitetų paskirtis – rengti išsilavinusius žmonės, tačiau nepaslaptis, jog dabartinė studijų kokybė nėra labai aukšta. Kaip jūsų nuomonė turėtų elgtis universitetai? Studijų kokybė taip pat yra pakankamai didelis galvos skausmas mums. Aišku, būkime, kaip liaudis sako, biedni, kad ir biedni, bet teisingi. Nėra jin tokia labai ir bloga. Mes kartais įmame pačius geriausius pasaulio atvejus, pagal juos bandome žiūrėti, kaip yra pas mus. Be abejo, tai yra truputėlį kiti dalykai. Įvertinant tas realias galimybės, kokias turi aukštasis mokslas, mes pasiekėme tokių gal ir neblogų rezultatų. Bet problema yra kitame, ir tai iš tikrųjų siejasi būtent su jūsų klausimu apie kokybę. Studijų programos daugeliu atveju ant tiek jos yra supanašėję, dar daugiau, supanašiai ne tik universitetuose, bet tarp universitetų ir kolegijų kartais netgi nėra labai didelio skirtumo. Todėl studentai kažko truputėlį pamokomi, išeina į praktiką, į realų gyvenimą ir dažnai jie su tomis žiniomis nelabai žino, ką daryti. Kita vertus, motyvacija studentų taip pat, dėja, jinai po truputį kažkaip tai silpnėja. Ką universitetai priversti daryti? Jie orientuojasi į vidutinį lygį studentų. Reiškia, visą laiką mažėja reikalavimai studentam. Rezultatas. Mes praktikoje kalbame apie tai, kad štai nėra sąsajų tarp mokslo ir pramonės, tačiau mes neturime parengtų žmonių, kurie galėtų mokslo žinias profesionaliai pernešti į veiklos praktikas. Tai ką mes darome? Štai
pereitais metais mes parengėme naują programą, kurią taip pat vadiname Inovadis, nes yra iš šios mano jau minėtos srities, yra žinių ir inovacijų vadyba, skirta magistrantūrai, magistrams. Tai yra absoliučiai unikali programa. Tokios programos jūs nerasite kelių tūkstančių kilometrų spinduliu. Iš esmės mes ją galėtumėme pavadinti, tai yra intelektualaus verslo programa. Tai yra programa, kuri duoda žmonėms instrumentą, kaip daryti verslą, arba ne tik verslą, savo ir gyvenimo sėkmę, arba kitokią veiklą, vykdyti smegenimis. Kaip kurti intelektualų produktą, jis visai nebūtinai fizinis. Jis gali būti vadybinis, marketinginis ir visoks kitoks. Ir jį paversti veiklos rezultatu. Tai štai šioje programoje jūs nerasite nei vieno dalyko, modulio, kuris yra randamas kitose studijų programose. Tai yra visiškai unikalus dalykas. Tai ką mes darome? O kalbant plačiau, jeigu žiūrėti, pavyzdžiui, per technologijos universiteto perspektyvą ar kitų technologinių studijų, jau ir šitos studijos mano minėtos, konkurencingumo studijos sektorių parodė, dar kartą parodė, kad dėja Lietuvos ūkio struktūra darosi tokia, kad joje vyrauja smulkios įmonės. Kai smulkios įmonės, tai labai joms nebedaug bereikia siaurai specializuotų, pavyzdžiui, inžinerinių specialistų. Jeigu nedidelė įmonė, žmogus turi mokėti, turi sugebėti dirbti labai daug ką. Reiškia, nori, nenori, bet mums teks permastyti ir kitų studentų specialistų rengimo sistemą taip, kad jie gautų integralias žinias. Kad jis būtų, tarkime, inžinierius technologas, bet kartu gerai išmanytų ir ekonominius, vadybinius, verslo dalykus ir panašiai, ir panašiai. Ir reikia išeiti iš siaurų tam tikros profesijos ar mokslo srities rėmų. Pagrindinės naudos ir pagrindinės inovacijos, pagrindiniai rezultatai gaunami tada, kai yra sandoroje skirtingų dalykų. Va štai čia universitetam tikrai yra ką veikti.